kažkokios reikia įžangos šitai netokios labai aiškios. Gal pagrau? Aš tave už tai myliu. Ne, kažkokį. Pagėda? Pagėda. Nu, C reikia man. Žemė buvo palikę. Antroj klas. Užnuodytom adatom ūkio padargais per vėdrą ir vėjų, vėjų dvejonės. Žiema paleistuvė, pavaigusi darbą, išiepusi kojas ratu link manęs, o aš atsiklaupęs ant žalio asfalto verkiu, neturėdamas kuo apsiginti ir išdegė. Bet vis dėlto šalta, tai pažadu, jei dar po 100 tave prisimin. Buvo pirmas tavo žodis, bet Dievas žino, ką po to veikiai. Ir jei per niekar per daug nepasirodys, tai štai paimk tavo pinigai už nuodėtom adatom, geliančiom kojas per vėtrą ir vėją. Grįžai į namus ir karėsi žodžiai, bet kitas įkroju, pažadu, jei dar po 100 mūsų nebus. Džiazą gali pagrauti? Kur kas gerai? Žodis su dviem z raidėm. O kas yra raidė? Thank you.
Basi mati e ti muti mutioni, basi camale, ti basi camale. Visa tai, ką jūs girdite, yra nesurepetuota.